suomijos estijos lietuvos lietuvos taip pat įvairias individualias menines prezentacijas. Man kaip kuratoriui labai nesinori kažką išskirti, nes visi mano manymu kūriniai yra institucijos vertos dėmesio. Bet turbūt jeigu labai reikėtų išskirti, mes turime turbūt žinomesni menininkai ir nerodoma, tai turbūt būtų galima išskirti nors Simone Bernerio iš Kopenhagos arba tokias pačias vestes. Katina Vatskova, kuri yra žinoma labai įspūdingos, stiprus ir įdomus, todėl pačių užsukti. Yra iš ko pasirinkti. Zona bus labai vizuali šiais metais. Daug judančio vaizdo, tai galima ir sustoti, praeiti greičiau. Gal verta paminėti lietuvių menininkus. Tai turbūt mėgstamas yra Lietuvos įmantantų gyventojų Jonas Ančias, kuris yra sukūręs kelias skulptūras kažkas. Ir tarkime rašytoje Gabija Grušaitė pristato senojo projekto Sarkojo. Iš Danijoje, kaip tik dabar baigė skulptūros kursus skulptūroje Karališkoje menų akademijoje Kopenhagoje, Lukas Danys įsigrįžo su viena turbūt aktyviausių Danijoje visos Skandinavijos, sakyčiau, išvežiausių projektų Jūksinėje. Tai visą rekomenduoju su sakęs visą dėl savo kūrybų šiuo metu. And four from Estonia and one from Finland. So it's kind of, and if you think of thematically, it doesn't have like this one thing, it's actually created from the alcoholic. So I guess what I was mainly interested was to see the really interesting flow of producing metaphysical conditions and also to kind of think big cross generationally. Art fair changed around the 15 years that you've seen and participated in. Hello everybody, I'm running a gallery in Viborg, Denmark, and it's 40 years ago since I started, so I have a lot of experience in this business, and I've been so lucky to join this art fair since its very beginning, and I think that the reason why is because I have one of my artists in the gallery is called Vilmantas Marcinkevičius, and probably a couple of you know him. I started cooperating with him in 1998, and we have been in cooperation since then, and we have had a lot of very nice exhibitions around. So I was very much appreciated to be invited for this art fair many, many years ago. And from the very beginning, it was a very different. Tuomet rinksime geriausią atvirus menininką, šią premiją įsteigs Neskafe Dokčiausto. Taip pat geriausių vardai bus įteikti 7 galerijoms. O sekmadienio klausimų, trumpai apie klausimą. Apie edukaciją. Pasidomėti, pasižiūrėti.
tokia, kaip jūs sakė, tokia vizuali zona šiemet, visi ekranai. Su meniniais ekranais, tai va, garsėja su meninė, ką tik va, kova. Su video, su Temnikovo Kasalo galerija, ją reprezentuoja. Ši tokia zona yra, kur kaip ir solo menininkų daug, bet juos reprezentuoja vyras. Gabrielė Černeska, iš tos zonos jinai yra architektė ir kaip matote, pirmą kartą architekto sienos yra atidengtos be jokių tamsių užuolaidų ir specialiai sukurti tie vat stelažai, kurie atkartoja sienas, litekspo architektūrą, kalbasi su tuo. Tai va čia toksai, kartais gal net dar nesimato, kol nekabla visi meno kūriniai. Buvo tokia vat, kuratorės idėja, kad jinai, jos tematiškai susisieja, nes mato vienas gyvūnas, kitas gyvūnas ir trečias, ir tos trys menininkės atvestinės yra vienoje zonoje. Šiaip tą parodą labai sunku į temą suvesti, ir visi yra labai individualūs ir skirtingi, ir paskui visa ta paroda tęsės čia vat, po balkonu, didžioji dalis, ir suskirius, aš parodžiu, penktoje salėje. Labai geros sąlygos, yra didžiuliai stendai erdvus už labai gerą kainą, toksai malonus aptarnavimas, gera atmosfera, papildomi renginiai, šventės, ten visokie didelis dėmesys galerijoms. Jie tarsi pat kartais neparduoda, tikrai būna, kad bet, mokslo galerija neparduoda, tarkim, kokio kūrinio, bet jie kiekvienais metais sugrįžta dėl to, kad jie yra jau mūsų tokie draugai. Jie tarsi palaiko visą tą pačią idėją, kad pasaulyje mūgė, antra iš tikrųjų pagal senumą. Po Kiolino mūgės Antano Sutkaus fotografijų archyvas irgi pristato jo fotografijas. Ai, čia irgi tokia įdomi instaliacija bus, Titanikas. Dailės akademija visą laiką labai sąlygininkai su Kiolino mūgės. Ir dabar priminkit man dabar.
yra, bet jie vat, tikrai labai labai įdomias visą laiką skulptūras, instaliacijos ir vat, medijos ribas vat, pademonstruoja labai fainai. Priešas juos yra vada lauko ekspozicija, tai yra kaip ir keramikos katedros. Stato vas pirmą kartą, nes jie kaip ir pasiskirto. Tai buvo penki malūnai su tokiom, daugiau performansų programavo. Dabar ten ta keramika, bet va, tokia šiuolaikinė, ten bus tokia garso instaliacija, dar garsas girdėsis. Labai džiaugiuosi, kad vėl sugrįžo į mūgę Alma galeriją iš Latvijos. Tai čia tokia ir viena garsiausių galerijų, kurie dalyvauja į Žolinę bazę ir visur kitur. Ir jie pas mus yra dalyvavo su Kristian Lietka. Ekspozicija pas įdomus ir apdovanotas buvo menininkas. Tai va dabar irgi trijų menininkų bus tokia. Nu, kaip sakiau, jie tokie, tokiai matot iš kart tokie ryškesni, dekoratyvus. Tokia tapyba, tokie kažkokie va, herojai, personažai. Ir tas iš tikrųjų, šiaip pat gal daugiau dabar vis tiek, gal kas yra trys galerijos, bet kažkaip va, NB, šita galerija, tai va, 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 toks stendas yra labai, labai subtilus, minimalistinis, ir jie vat atstovauja pas mus. Mano galerija pirmą kartą, bet vat, irgi domita Šiaurės Europą, kad Belgijos mes turim dvi galerijas, kaip ir nėra buvę, bet jie pristato gruzinų menininkus. Žodžiu, Antverpenas šiaip yra tokia Belgijos, nu, kaip ir kultūros sostinė, jie turi labai daug gerų galerijų, stiprių. Čia vienas menininkas irgi yra lietuvis, tai manau, kad jis irgi pritraukė mum tą galeriją. Nesu joj buvęs, nors dabar gyvenu Belgijoje ir nekviečiu atskirai, bet džiaugiuosi, kad to kažkaip komunikacija. Ir jaunas kurėjus pristato, šiaip yra. Mažesni formatai jo. Tas, kuris kūrė nesibaigintį paveikslą. Pensionas su kermanėmis. Ką tokį gal pensionas su kermanėmis? Jo, nesakau, čia yra labai tokia. Ne, jo, gal nesakau. Architektas ir tapytojas ir tokia monokrominėm spalvom dirba tokie pikalo, bet ten jo matau irgi tapybo tokia pas mus. Šiaip meno nišo yra kažkada bus parada, kuri visą vadinasi kaip tapyba. Baltrukonis. Irgi apie labai toks dabar Viktoro paroda šiaip yra irgi prancūzų sezono. Push galerijoje Paryžiuje. Tokia šiaip prancūzės ekspozicijos keliavo. Ir čia yra SSF galerija su solo projektu. Fotografija. Žalduskaitės Grašės instaliacija. Jis pernai buvo apdovanota kaip geriausia Art Vilnius menininkė. Čia matom irgi labai labai tokią jautrią, subtilią Liudviko Kenslino instaliaciją. Tokie vartai. Bet nepastatyta, bet tokia jautri ir graži. Reikia irgi kažkaip paminėti. Pirmą kartą jaunas skulptorius pirmą kartą pateko. Šiaip asmeniškai džiaugiuosi, kad Marija Rūzo jį atsirinko, nes jis dar nebuvo taip patekęs. Ja.
bet jo, sakau, tai yra tie salė, yra tokia galerija. Pas mūsų damas vis tiek reikia paminėti tos tris.